Taigi sveiki, mėlyjei, čia trumpas toksai video ir tai yra paskelbė. Ai, va, kam čia tas pimpis? Žodžiu, paskelbimas, kad mes su Klyjo važiuosim į Dino Day, kuris vyks balandžio 16 dieną. Balandžio, ne? Jūdas mėnesis. Tai va, balandžio 16 dieną. Nuo 10, man atrodo, dienos iki 6 vakaro berods. Na, žodžiu, žemyn ten, pažiūrėkit video aprašyme, ten yra tiksliau nuoroda, kaip ten kas kur vyksta ir panašiai. Facebook'e jau paskelbta, kas dalyvausit, tai galit paspausti, kad dalyvausit, galit nespausti. Nu, koks skirtumas, žodžiu, šiaip galit atvažiuot pažiūrėt, arba sudalyvaut, ten prasuktų, ką mašiną, nežinau. Koks skirtumas, šiaip galit pasirodyti, šiaip galit Klyjo atvažiuot pažiūrėt. Tai va, Slyva bus dar. Slyva bus dar, va, tai ir kuo mes prasuksim, ją irgi pažiūrėsim, gal, na, žodžiu. Kiek pabėgė, kiek sugrįžė. Dabar dalykas toksai, mes trysia lažinamės, kiek kilovatų spaus Klyjų. Tai žodžiu, aš tai galvoju, nežinau. Aš pirmas spėjau 60 kokia... bus apie. Apie 60. Aš tai galvoju, kokia bus... Pirmiausia, kiek buvo iš gamyklos? Buvo iš gamyklos apie PM 6 kažkas? Ne, KM 4. Ar tikrai? Jo. Aš irgi šią KM girdėjau. KM... Nu šiaip jisai nežinau, bet... 44, nes ten tas mono kažkas rail, purkštukas vienas. Aš tai spėjau, bus kokia... Iki 7, tarkim, kad... Nu, ta prasme, kokia, nežinau, šiam... Nu, apie 7, tarkim, apie 7 spėjau, aš nežinau. Kažkaip. Ką tu galvoji? 90. Optimistas. Stipriai? Ne. Gerai. Ai, nors planau. Jeigu dar aš galvoju kažką, tai gal kelt sveigį dar kažkai? Jo, 90, don. Lembo, jeigu kelt sveigį, tada gali būt, kad tikrai 9 bus. Ai, tu 80. Liekam tie 7. Aš 80. Bet yra variantas, kad galim ir nesulaukt tos dienos ir išrengsime klijot. Jo, žiūrėk, pakelsim sveigį. Sureguliuosim aš daug kurų mišinį, jeigu ten užtenka, jau dar užteks tiek paduot. Viskas, pastatyt gražiai, viską. Kad detrauk, nes jau, svarbiausia, kad detrauktų Dino Day, kažkiek tai įsuktų, parodytų skaičius, tada jau gali nunešt tą galvą skristi jau. Nes bus dan planas įvykdyti. Pasme, ble, tokio skilutė turi įsidėti, pažiūrėk, nesilaik. Brokas, nešt, sakyk, ką jūs čia dar? Čia karočina. Ai, nes tam. Pakeisti. Nu, čia lėktuvas skrenda. Nu, jau čia įsiaugus, žinau, čia. Epik. Tai va, tiek ir norėjom. Kam tu man čia duodi? Nežinau. Tiesiog pranešim, jeigu kas norėsit, taip netyčia užsuk, pažiūrėt tą grabiną, nežinau. Tai, na, šiaip, na, bet ten awesome gausiu, tikrai nesitikėjau, kad taip įdomiai gausis. Geras abadus. Tai va. Iki susitikimų arba šiaip, ačiū, kad žiūrit, viso gero. Давай.